Ką, labas rytas, išaušo antra press rally diena, jau dabar vat, būtent iš čia dalyviai pajuda į Klaipėdos švyturio areną. Mes irgi užsirikiavę iš paskos Marijaus Goštauto ir Tado Petronio. Va, bunda dalyviai, labas rytas. Pažiūrėkim, pasilabinsiu kolektyvų iš Panevėžio. Kaip kolegas? Labas rytas, Tomai. Mums tai išaušo, jums išaušo? Jo, labai normaliai, mums ir sutemo vėl, nu, pakankamai anksti. Klausykit, ta pirma skemutė, kaip jums iš schemos daug kad reikalų? Vakarykštė pirma? Ne, va čia ta šiandienos pirma, Klaipėdos arenas. Panašiai kaip pernai metais. Jo, nesusisuks makaulės. Pernai susisuko. Bet turim gerų pokyčių šiems metams. Sukeitėm vairuotoją su šturmanu. Bet jūs mėgstat viską, kaip padangas pusėm keičia ten priekį galą. Mes viską gyvenime keičiam. Taip. Niekas stabilaus nėra. Šerinamės. Pradau. Na gerai, tai kažkaip mes čia, man atrodo, šiandien dažniau matysimės negu vakar, nes ko gero startų mūsų laikai panašiai. Pozicijos, ne? Gerai. Mūsų vilksis. Mes jums duosim feedbacką, mes pravažiuosim, jums duosim patarimų, kaip... Apie trikojus geriau informuokit. Pataikėt? Ne, tikiuosi dar ne. Gerai, pasimatys. Iki. Tai va, mes čia, su šturmaniuku jau pavėsi, laukiam starto už 20 minučių. Ką šturmaniukas? Nu nieko, žiūrim. Kaip išmėgojat? Gerai. Kas jūsų, visai neblogai. Kas jūsų vandenį naktį išgėrė? Blemba, turėjau tokį gerą kambarioką, žinai. Pradžiai buvau pats biškį atsigėris vandens, bet palikau kambariuką, a jisai man nebepalyga. Čia tas kuris, kad damušas. Damušas. Nu, Taduli, šiandien apie schemas, ką įdomės neturėsim, kokių klastingų vietų? Nu, kaip visada schemas įdomi atrodo ant popieriaus, bet kaip nuvažiuoja į vietą, visai kitas vaizdas pasidaro. Tai va, Švyturio arena pirmoji trasa, kuri... Schemui kaip ir nesudėtingai atrodo, bet į vietą nuvažiavus, tai greičiausiai bus painu, nes daug tų pravažiavimų tokių, vat, kaip matot. Ir kas antrą, į kas trečią reikia važiuoti, kad nepra leist. Taip. Tai va, o daugiau, kartodromas, o autodromas. Tai kaip ir smagiai atrodo viskas čia. Lezas irgi greitas, gražiai atrodo irgi, aišku, tada miškas, va čia va. Čia pirštų išdengtas mūsų startinių ženklas. Kuris priverčia atkreipdėmėsi. Tai va, daugiau kartojasi viskas. Ir tada finišas Basankėje. Jo, dar tojas turėsim pravažiavimą iš kitos pusės. Bet čia greičiausiai bus po pietų pertraukos, tai bus laiko po studijuoti. Tai vat. Ir šitas nuimtas greičių ruožas. Jo, paskutinį atšaukė. Tai va, o mūsų startas, nei iš daug, nei mažai, už 9 minučių. Nu ką? Ruošiamės pajudėt ir tada žiūrėsim, kas gausis. Turim po pirmos dienos beveik 5 sekundžių persvarą. Tai svarbu, pirmus greičio ruožus, kurie važiuojame du kartus, pirmą prasivažiuoti gal ramiau, net ir galim šiek tiek suleisti pašvaistyti tą persvarą. O antrą kartą jau važiuojant jau šiek tiek tempuko dadėti, kad išlaikyti arba dar dakrauti. Tai planas aiškus, to prasme, išsigaudėm vakar ryto problemas, kurių prisidarėm pirmose greičio ruožuose. O dabar, kaip sakau, svarbu viską įvykdyti. Teisingai, šturmani? Tikrai taip. Viską svarbu įvykdyti. Čia Porsche'ai. O už mūsų dvi mašinas, kokia mašina startuos? Ferrari. Ką aš sakiau, darys Ferrari šiandien? Nu, ten kažkaip nežinau, gal sutapo, kada tu apie Ferrari kalbėjai ir suglamžiai skarbonkė tauraus gėrimo. Tai vat nežinau, ar čia buvo kaip pasakymas. jo, tai jeigu nepraleista, aš nežinau, kaip su šonais tam Ferrari baigsis. Va, Gydys išvažiuoja, mūsų techniškai išvažiuoja jau laukti mūsų prie arenos. Čia tas, ar ne, apie kurį kalbėjom, Ferrari. Labas rytas, Rasita. Malonu matyti. Kaip malonu, kad pas mus teisėjai ateina, net ne mes neprivažiuojam, teisėjai pas mus ateina. Mes visada pas lenktynininkus gerus. Aš jums skoloje, ne 5 eurus buvo. Turbūt.
Nu, ten davė 20 eurų jo. Jūs likti, ne? Jo. Tai va, tada gražinu skolytę. Nu, super. Ir dabar Tado norėsiu gimimo metų dar, nes neužsirašiau. 1-9-8-6-0-5-30. Jo. 1-9-8-6-0-5-30. 0-5-30. Matai, kaip žinau, aš jau, aš ir asmens kodą jau žinau, paskutinis skaičius. Svarbu nuotrauką, turim kam tą kortą. A tu girdėjai, kad Majus pradėjo kopūstų verslą prie Klaipėdos? Ne. Yeah. Žiūrėk, kokį šiltnamį pasistatė. Geras. Duoms, kokį didumą šiltnamis. Geras biznis pas Majus. Dešinės gyvate. Vieną praleidžiam, žaudynės sukam. Žaudynės. Apsiskam atgal į kutobusiuką. Ir? Ir tada vieną praleidžiam. Ne, atgal į tą patį žaudynę. Pasteisėje. Taip, pasteisėje. Iš dešinės. Ir vieną praleidžiam už golfo sukam. Už golfo. Ir dabar apsisukam link golfo kištam. Ir vėl už golfo. Ta pat. Ta pat kištam. Tai dabar vieną praleisim. Vieną praleidžiam ir sukam. Ir apsisukam aplink tą. Ir tada vieną praleisim ir link finišo važiuosim, iš dešinės gyvate. Vieną praleidžiam, čia sukam, iš dešinės. Vienas, du, tris apsukam, paliekam, šitą iš dešinės. Finišas bazės. Taip, iš dešinės pirmą, tada link audinių. Aplink audinės, tada pasteisėje. Aplink audinės, vėl link audinių. Tada pasteisėje. Pasteisėje, tada už golfo. Tada apvažiuojam, vėl už golfo. Tada vieną praleidžiam, lendam, apvažiuojam, vieną praleidžiam. Vieną praleidžiam už golfo. Už golfo. Grįžtam atgal pas golfo. Vėl už golfo. Sukam į kairę, vieną praleidžiam. Vieną praleidžiam, šitą sukam. Apsisukam. Vėl į kairę vieną praleidžiam. Į kairę. Viškės iš dešinės. Tris praleidžiam. Apvažiuojam. Apvažiuojam ir iš dešinės bus ana. Šitą iš dešinės. Finišas bazėje. Žmoks, spėjai bus prastesnis laiks vėl. Greičiau važiavai, bet vėl. Bet balionus dariu. Vėl taip. Bet žinok, iš trajektorijos išėjimas gal geresnis gaunas, nes kampu išvažinėjai iš aikštelės į gatvę tavo. Nu, įstrižiau išėjimą. Prašom. Turėtų būti geresnis ant kokias pusės sekundės. Nu ką, sulėkėm Klaipėdos arenos greičio ruožą. Gerai, antrą kartą dar porą sekundžių pasigerinam, šiaip iš principo nieko neprisidarėm. Dabar Mickų autodromas, kur iš čia gimė ta legendinė mano šuolio per trampliną sukolti nuotrauką, bet vėl po mūsų to šuolio kaip užbanino tą trampliną, taip ir nebedbanina. Tai žodžiu, šturmaniuks išėjo persižiūrėti trasą, kadangi čia viškį trumpą per traukėlę. Laikiklį kameros pasikeičiu ant šalmą, nes senas kažkas jiems baigė sugesti. Kitą įsidėjau, dabar dar susižiūrėsiu padangų slėgius ir tada einu irgi pasimokyti trasytę.
ryte, visas apažiuojam, apsiskam aplink baltą dangą, aplink dvi fiškės. Tada paskutinę paliek. Apsiskam. Vėl apsiskam aplink baltą, aplink tris fiškės. Kylam į viršų. Ana iš dešinės bus. Ir kilsim į viršų, taip. Dešinė. Į dešinį, į viršų. Viršui bus fiškiai iš kairės. Iš kairės, iš dešinės. Apvažiuojam baltą dangą ir grįžtam atgal tenai. Ir į dešinį. Čia vidumi dabar. Vartai iš kairės į kišenę. Į vartus dabar. Dabar lysim ten į kišenę patogiai iš dešinės. Per abi dvi fiškės apsisuk. Per abi dvi. Per abi dvi. Į kairę. Į vartus. Patogiai gyvatė iš dešinės. Patogiai gyvatė iš kairės. Ir finišas patys. Pirmos fiškės iš kairės. Gyvatė. Paliekam viską iš kairės, važiuojam. Apsisukam aplink baltą dangą, aplink dvi fiškės. Apsiskam aplink baltą dangą, aplink tris fiškės. Kylam į viršų, iš dešinės ana kampinė, šitai iš kairės. Dabar apsisukam ir kilsim į viršų. Kylam į viršų, čia. Ant kalno fiškė bus iš kairės. Iš dešinės, aplink baltą dangą ir grįžtam atgal tenai. Ir į dešinį. Čia pačioj vidumi visas paliekam po kairę. Vidum. Iš kairės į kišenę būtų vartus. Čia į vartus. Ir lentam patogiai tenai į kišenę. Iš dešinės patogiai per dvi fiškės. Per abi. Į kairę. Ir į vartus. Patogiai iš dešinės gyvatė iš dviejų. Patogiai gyvatė iš kairės tenai. Į kairę finišas bazė. Finišas bazė. Nu va, prasilėkėm tos mūsų mylimus Mickus, tai turbūt, kad geriausia įmanoma danga iš visų Lietuvos autodromų yra Mickuose. Ta prasme, ant kiek čia laiko padanga ir GC, nu aš nemoku pasakyti, kaip Kuršėnuose ten yra kažkoks nesusipratimas su ta danga, nu kur visiškai nesuvokiami slidumai ir dėktų, ką nori, vairuok ratus, kurios nori, nu karoči, kosmos, nesąmonė. O vat Mickai, taip, nu pasaka, vat šitą trasą tai žiauri mėgstu, čia nesikį lenktynėvę ir per Lietuvos čempionatą. Ta prasme, sukibimo prasme, čia yra pasakėlė. Tai va, dabar turim 2 valandas. Pertrauka, pietus, lieka po pietų. Šitam pačiam autodrome dar 2 greičio ruožai. Tada dar iki Klaipėdos Lezą nuvažiuoti, dar palenktyniauti. O, Olga tie, labas, Olga. Ko toks nusiminęs, labas. Sušylęs, nenusiminęs, bet šiaip žiauriai patenkint visko. Mašina, rezultatai iš turmanų, viskas idealu. Kodėl? Jo. O kodėl nesu žmona? Negali nuleisti akių nuo kelio, nes tada jį nuvėmti. Ne. Tai va, tai žodžiu, smagiai tai lieka dar šiek tiek, kaip sakiau, planas antrai dienai
neprisišaudyti savo kojas, netgi gal kažkur važiuoti atsargiau, lėčiau, kad pabarstyti tą persvarą, jeigu reikia, vardan atsargumo ir vardan to, kad įveiktume trasą, bet vykdom visas trasas ir tempas yra pakankamai geras, dabar dar pasididinom atotrukį, tai svarbu dabar nesuklysti. O važiuoti lėčiau savo tokią prabangą mes jau galim savo leisti. Tai va, einam ieškoti kur te kotletai čia, nes kebabų už 13 kampą čia tikrai nieks į Klaipėdą neatveš. Davai pasimatuojam, kieno gražiau gazuojasi. Nu, davai. Aš pirmas ar tu? Tu pirmas. Gerai. Žiauriai piktai, dabar tavo eilė. Net nedrįsiu. Nu, davai, davai. Supratau, išvažiuoju. Kondiškę siūlau įsijungti. Pasilėkiam su Taduliu tos laisvos ekonominės zonos trasą, tai žiauriai smagu. Finišuojam su stabdžių diskais rūkstančiais, galadėlėm. Bet viskas tvarkoj, stabdžiai yra, veikia, pedalas kietas, nieks neblogėja, efektyvumas geras, tai viskas super. Dabar turim kažkokią tai trasą, kuri iš žemėlapio atrodo kaip miško trasa, o realiai atrodo kaip, nežinau, čia keturių juostų
drago tiesioji. Eisim, pabandysim, kiek ten įmanoma pasižiūrėti, kur mes čia turim važiuoti. Karšta žiauri ir prieš tai, prieš tą pramonės greičio ruožą 2 valandas. Kaip jūs? Nepavargat? Laukiam jūsų. Gerai. O mes 2 valandas turėjom poilsio. Šiek tiek kažkokia ten netokia neplanuota, kad tiesiog prastovėjom 2 valandas laukdėm starto. Nes tokia laiko norma. Ką per ją veikti, aš nežinau. Tai prakimarinam, prarūkiam. Nu ką, turim trasą. Trasa iš gyvatėlių kažkokių, iš kreipiančiųjų. Policija visą dieną važinėja aplink mus. Kviečia ekipažą pafilmuoti. Pafilmuoti farts gal varom? Su GoPro filmuoji farts. Iš kairės gyvate. Iš dešinės ana. Iš gyvate iš kairės. Važiuojam iš dešinės, paskutinė vėl iš kairės. Šitą, opa. Šitos 2 iš dešinės. Op, gerai liuks. Vartai kairį, dešinynį. Vartai kairė. Fiškė iš dešinės. Kylam į kalną, gyvatė iš kairės. Ir nėra labai aštri. Nu ką, lyka daug greičio ruožai ir bus baigta. Tai dabar bandysim su Tadu ramiai, spakainį, atsargiai pasaugot mašiną ir būtinai įvykdyti schemą. Pirmą kartą lėčiau, antrą kartą gal dadėsim, bet principe tai jau viską mes šiame ralyje padarėm, liko tik tai gražiai rezumuoti. Dedame šalmą ir varom. Kaip oras? Gal į vidų nori pas mus? Dabar pirma, kai tu nevažiuosi pratą, po finišo iš kart grįžta pas mus, nelaukiu po 4 minučių. Iš kart paleisi man tą, gerai? Gerai. Lendam čia vidum, iš dešinės. Gyvatė. Lendam tenai, iš dešinės aštunkė. Dabar į dešinę ir į tą kišenę. Aplink fiškę patogiai iš kairės apsisukti. Ten, ten. Iš kairės apvažiuos, čia, čia, čia. Iš kairės apvažiuojam tas dvi. Tad iš dešinės, va čia į kišenę lendam. Čia, o. O. Ir ten važiuojam. Lendam į slydžio dangą ir prieš eismą į kalną. Kairė. Ir prieš eismą. Nuo kalno fiškiai iš kairės. Sakančiai iš dešinės. Jumin leidžiamės.
Nu ir varom tenai. Sargiai, du. Dabar į pačią kraštinę iš kairės. Patį kampą. Iš kairės. Šitas nepratysim iš dešinės. Dabar apažiuojam iš kairės į didžią dangą. Pradam gyvatę iš kairės. Iš kairės gyvatę, iš dešinės. Viskas finišas bazėje, nepačiuoš. Slidu. Vidom, iš dešinės, kiškės iš dešinės, patė. Aštunkė iš dešinės patogiai. Dabar važiuojam į nakšelę. Patogiai apsisuksim iš kairės pas patą fiškę. Dešinė. Iškart į dešinę. Nepalieka planų, iš kairės apvažiuojam. Čia į vartus iš dešinės. Apvažiuojam vartus. Kalno aukštyn. Iškart į kairę ir prieš eismą. Iš kairės fiškė, sekant iš dešinės. Čia nuo kalno atsargiau. Aha. Dabar tenai pačią kampinį iš kairės. Giliai. Kampinį iš kairės. Nepropis šitos iš dešinės. Iš kairės visą slidę dangą. Iš kairės gyvatę pradedam. Nebėlio atsargiai atsargiai čia. Iš dešinės šitą. Bazė. Bazė. Tuo vėdišiukų. Praplaukėm paskutinį vidopą. Bėdai blogia vienydą. Tai dabar varom į Basnaičius gatvę. Ten gaunasi tokia šventinis park ferme. Nežinau, koks oras Palangoj, bet čia kol kas tai... Va taip va. Va taip va. Bet mes finišė ir tai svarbiausia ir cin koks oras mes padarėm. Va toks va oras pakeliui į Palangą. Žodžiu. Visą ralį buvo be lietaus, pabaigoj gavom. Kiek arklio galiu? Vieną. Pas mus biš daugiau, apie pusantro šimtėlių. Su finišu. Ačiū už geras lenktynės. Ar dažnai tenka pastovėti Basanavičius gatvėje? Legaliai ne. Tai saulių nepieš, suk į dešinę, įsijungš avarinį ir nepartrenk nei vieno turisto. Ir šitas mano. Drėgnus toks, bet... Gerai. Jūsų laukia, draugai. Gerai. Hebra, ką aš sakiau, kad Ferraris liks už mūsų? Va, Ferraris už mūsų. Patraukim. Dragon vaisiai, dragon vaisiai. Dragon fruitus. Na. Tikriam drakonam, tikri drakono vaisiai. Tai čempionai. Drakono vaisiai. Dragon vaisiai. Sveikinam. Ačiū, dėkui. YouTube žiūrim. Dėkui. O, gerai, va, įsiamžinsim su drakono vaisiam ir su tavim. Sėkmės. Ačiū. Ir tad, žinai, ką pasakė po finšą?
Aš sakau, gal specialiai tą nevykdymą pradžiai tau iššau, kad būtų įdomesnės lenktynės. Viškin įdomu važiuoti. Viškin įdomu būtų. Bet tai dabar geras atrylas, ne? Ką? Geras atrylas. Minutę su viršum vėl ten. Na. Tai zdok, kaip būtų įdomu važiuoti. O dabar bent jau pirm dieną įdomu buvo. Įtampos. Įmeta tau biški šturmanas įtampos. Kadangi Tom suprato, ką aš darau, tai jis antram duop specialiai promovė atbalinį, žinai, dar biški, kad daugiau laiko būtų. Dar biški rūkščiau, kad... Viens kitam davėt biški įtampą. Atlaikė. Mažutė atlaikė. Kaip nori šalto viskio, neįsivaizduoji. Gausi visko ir viskio ir visko. Bet dabar tai būtų... Žiūrėk, kas iš galas stovi. O, Rydėlė, labas. Pažiūrėk, kaip sumontuota viskas važiavo. Mua, uoga. Na. Ir Porsche diskai tie, kur sudėjai, veikia pasakiškai. Ačiū labai. Bliam, ne išpanė, čia kiebra suvažiavo. Žodžiu, fantastika. Ir Ferraris net už mūsų atsistojo. Nu, iš vis, nu, pilnus kompleksas. Nu, jau tik dereikia. Nu, bet kad Golf šalia Ferrari, dažniau stovi. Nu. Ne, nu, tai taip, čia... Aš žinau, kad labai bus smagu, kad taip aš šalia stos, tai specialiai derinu. Supratau, super. Va, ir Porsche dar tai žodžiu. Nu, dar vienas karučius. Karučius, jo, pats greičiausiai karučiai. Tomas Markelevičius, Tadas Martinaitis, vakar šventės gimtadienį, užvakar. Tadui su gimtadieniu nuo širdžiausi. Valio! Gerai, paleidžiam Tomas, yra daug kartinis jau, kuris tai pasakojau, iš tas ralio klasės laimėtojas, slalomo čempionas. Važiuojantys su Mitsubishi jau kiek kolto metų? Iš 15 startuotų metų 13 yra su Mitsubishi Coltais. Čia ketvirtas jau mano sunaudojamas ir dar gaminam dar vieną. Buvo 1,3 variklis, o čia? Čia 2 litrai svapas iš Eclipse modelio. Ha, va taip, iš Eclipse'o. Praleidžiam Tomą atsargiai. O, labas, Aidukai, ačiū. Galvau, kokį alpą imti. Auksinį. Šunol. Kaip sakant. Nusipelniam? Nu. Biški sulyjai? Jo, biški blecha lyja, nu. Kai ančiuks? Sakant, važiavusi pa jūrinę nusimaudyt. Negalim. Varome atgal į atostogų parką, kur vakare bus apdovanojimai. Nu, kaip sakoma, reikia atšvęsti pergalės, bet reikia aplaistyti ir automobilį projektą, kuris laikė, atlaikė ir jokių problemų neturėjom. Įpiliam automobilį. Laikyk, bonkį. O? Laikyk. O? Laikyk. Taip per pusų šokio. Sveikat. Tai va, Koltas irgi savo čerką padarė už tai, kad nusipelnė. Bet man patika tas, kad vairuojasi galiniai ratai. Kam? Tavo mašinai? Ne, va šitai. Iš kur tu tokia vairavės? Aš iš paskos važiavau, mačiau, kad vairuojasi. Jis labai, labai sukio vairą, smarkiai. Nu, daug suko ir galiniai pasisuko. Supratau. Nu ką, Marčiu, tai namie apdovanojams, ne? Tai kas pačiam pavyko su būsima žmona? Pavyko nesusipykti, prasme, neišardyti santokas. Pavyko, tas pavyko. Neišardyti santokas. Ne. Marčiau, kas yra patogi ir nepatogiai? Patogiai, tik yra patogu važiuoti ir nepatogiai tada, kada prievartauji. Supratau, tai mes turim tokį termino autosporte, ypač slalome, apvažiuoti fiškę patogiai, tai reiškia išleidinėti mašiną ir leisti jai važiuoti. Nepatogiai tai yra laužti mašiną, nu, keisti trajektoriją griežtai. Tai Marčius pasinaudoja šito mano patogiai, nepatogiai terminu ir šiandien suvažiavo pusę ralės už to? Nu, visą šiandien dieną. Ir prilipa patogiai, nepatogiai? Jo, šiaip labai patogus dalykas. Labai patogus dalykas važiuoti patogiai ir nepatogiai. Patogiai žodis yra labai patogus. Patogiai, labai patogiai vietas. Tai va, tai dabar su kolektyvu keliaujam, ten irgi ekroso hebrytė visa, keliaujam į Abdo. Abdo. Einam į Abdo.
susirinksim bliūdus. Martynas klasėjai. Kai kurie tiki, kai kurie netiki dar tai. Tikim ir tikimės. Martynas klasėjai yra antras. Nu, per, taip dokumentai rodo. Per gražias 3 sekundės. Ne, per 1,4. Nuo trečios. Nuo trečios pabėgęs į priekį. Apie pirmą tylim. Mes esam number one savo klasėj. O mes komandiniai skaitai su bičiuliais esame antri. Tai bus apie ką išgert, nu, pačios. Žodžiu, einam, pabiški kažkur, sakė, šiemet ne baseinas bus, o prūdas. Tai ar šoksim, ar ne, dar nežinau, bet, nu, mūsų keliai nežinom. O tuo metu visas kaimas primėtėtas visokių mašinų. SRS, LS, ISF ir taip toliau. Visokių F, S. F, S, RS, piktų raidžių. Jo. A kur tie mūsų? Ne, lūktelčiai. Kas lūktelčiai? Silvestra? Stabdžiai. Suvyrinimas siūlė Silvestras Belt, va tas kur nosis suvyrinta, va čia kur vyrinimas siūlė eina. Ta. Jo, vyrinimas siūlė, kur per nosį eina, Silvestras Belt. Prisėdai šalia. Senatė, šturmanį. Sena obelis pražydo vasario gale. Viskas, einam, jau donojams, nes jeigu taip, tai nedaisim tikrai. Čia yra Martino mašina, kur buvo garieris, dabar tapo Cupra Formentor. Net ir numerį sako, nu ir na. Nu ir na. Aš ir rimtai, na. Lengviau. Madam. Dar nesiturna, bėg, greit, per bėg. Čia turi daug sveikatas. Tau nemėra. Ir nekonti. Gerai. Bet imtum Porsche. Ačiū. Bet, ta prasme, iš vaizdo, nu, nėra pikčiausias peilis talčiai, bet važiuoja, pjausto. Mm. Nevelti rezultatus, koksai. Nu, Porsche'us reikia vytis, bet... Ja, Marčiukai, 5 PM arklė, ne? Nu, tu neišsigalvok. Nu, kiek? 3,90. Nu, gerai, bet 5 PM arklė, real skaičiai ar ne? Kažkada gal bus. Kiek stage'ų reikia padaryti? Ne, nu, tai jam, žinai, jam jau... Du. Asu Bytauto jūsų, kiek skiriasi? Pas jį beveik 500, sakė, pas mane 3,90, tai daug. Kiek stage'ų pas jį ten supūsta? Pas jį 3. 3 stage'ų. Nes pas jį kitoks. A, kitoks? Dar, tai dar naglesnis? Ne, pas mus yra vienas toksai, pas visus kitus yra kitoks. Pas juos visus vieno cilindro trūksta palyginus su manim. Tačiau pas tai kiek... 5. O tai pas jūs 4? 4. Čia pavairuotoja kalba, cilindrą trūksta ar pagal... Tai tipo iš tų 4 cilindrų prisuka daugiau, negu tu iš 5 galėtų prisukti? Ne, standartiškai 4 cilindrai 310 arklių turi, o šitas standartiškai turi 390. Bet prisūdyti gali gerokai daugiau iš šitą... Tai faktas, kad gali. Darysi? Tai faktas, kad jo. Kol kas reikia valdyti tą, ką turim. Čempionai čempionam. Turime family foto užduotį, turim visi nusifotografuoti kartu su kolegom, tai visi rinkiuosime. Labai didelė familija mūsų. Labai didelė familija ir tikrai familija, nes kiekvienam greičio ruože, kas ateina, dabar nematau, pagrindinis konkurentas ateina ir papasakojo, ko nedaryt, kad ko geresnį laiką suvažiuotų. Ir ta familija kasmet gausėja. Taip, gausėja. Aš prie tavęs kur nors, prie čempionų, kurio niekaip neina pavyto. Aišku, mašiną pakeisk ir pavysi. Bilinsko klaus, kokią mašiną reikia vairuoti, kad pavyto Margelevičiui. Tu žinai atsakymą? Yeah. Ne Ferrari, nes Ferraris nuo mūsų gavo pusę minutės, tarp kitko. Žinai, Ferraris nuo daug ko gavo. Ne, aš tai norėčiau ko nors labiau su emocija. Jeigu nori išsiskirti iš minios ir važiuoti negreitai, tai pirk Ferrari. Taip. Aš tai norėčiau ko nors labiau su daugiau emocijos. Ne, tai Dacia emocijos duoda. Jo, kol stovi ir gazuoja laisvų. Ja, tu su Dacia gali labai ilgą laiką turėti emocijos. Paspaudi ir labai ilgai. Žinau, šiandien buvo keli greičio ruožai, kur emocijas kitaip iešom. O žinai, ta, kur per kalniuką buvo toks. Dacia nejuto kalniuko tiesiog. Ne, išvažiuojam iš pirmos į antrą, o ten kalniukas ir tas kalniukas jaučiasi ir toks stovi ir toks, pažiūriu, o koks gražus garažų masyvas, tu bėgi gražai, bėgi matas. Į
kurį žiūrėt, sakyk. Į Vytuką. Žiūrėt. Va tokia mūsų šeimyna, va toks mūsų kolektyvas. Įtam pakyla. Dabar siūlau tokį sandorį. Jeigu jūs atspėjat, kas laimėjo pirmą vietą, tas, kas laimėjo pirmą vietą, tikrai šoka į tvenkinį. Kas laimėjo pirmąją vietą, pres iki 2000 kubinių centimetrų. Markelevičius. Markelevičius. Taip, Tomas Markelevičius. Tomas Markelevičius. Su palikom, su palikom. Tomas Margelevičius, Tadas Martinaitis, šventės prieš 3 dienas, kiek, 25. Taip, nuotraukėlė ir fotografai ruoškitės paplūdimiui. Kol šviesu, kol saugu. Gerai. Tik trumpas klausimas, jau laimėjo 2 kartus iki 2 litrų, dabar iki 3, jau turit koltą? Turim koltą vis dar gamybą ir labai tikiuosi, kad pasigaminsim. O šiaip tai labai ačiū organizatoriam, labai ačiū Dariu Šileik ir visam kolektyvui iš visą varžybų vykdymą. Ačiū Reisa Dvinu kolektyvui ir šiaip ačiū Hebra, kad mes čia šiandien kartu galim turėti tokį gerą vakarėlį. Varom į prūdą! Išbandykite naująjį presvelio paplūdimį! Žiūrim dėmesio. Tomas Markelevičius, Tadas Martinaitis. Lietuva yra pats titulas. Tiesa, nepasakiau, kad čia yra riklių, bet nieko tokio. Negilu, galit varyti. Negilu. Jo patokai. Aš su jumi. Keliaujam antroji vieta. Pasirodo, mes beveik kaimynai buvom. Martynas Kavaliauskas, Vasarė Stakutytė. Prūdas, prūdas! Prūdas nėra, nebus prūdas. Prūdas, prūdas. Nes... Antroji komandinės įskaitos vieta. 15 min Car Vertical Saulės radijas. Antanas Kučka, Kvilė Kučkaitė, Bulauskė, Tomas Markelevičius, Tadas Martinaitis, Matas Buzelis, Matas Venskus, Donatas Suchockis, Giedrė Suchockienė. Vienu tašku daugiau surinko. Vienu. Laimėm! Kaip sakant, per varytės plauką. Nesvarbu, kad varikliai ar pompos streikavo. Matas pasima prizą. Dėmesio. Kur to, reik pakės Zolatą, Davai. Rankų nebėra, moteris. Kolegos, mūsų komandoje visada yra tokia tradicija, kad komandinė taurė keliauja tam ekipažui, kuriam galbūt pasisekė mažiausiai, kuris galbūt parodė blogiausią rezultatą.
Tačiau šiandien vienas mūsų ekipažas kovojo ir vardan komandinės taurės palaidoja savo automobilį. Majoras Donatas Suchockis ir Giedrė Suchockienė, komandinė, mūsų komandos taurė keliauja jiem. Vardan aukos už komandos gerovę, 15 min, Car Vertical, Saulės Radijas. Ir dabar į prūdą. Vara, vara, vara. Kristijonas Kaikaris, Gintautas Ignas, Mindaugas Grinius, Marius Samolis. Žiūrį, fainai, kad dalyvavote mūsų komandai žarybų ir tikrai sustvarkysiu tą mašiną. Sustvarkysim, arba kitą paimt. Arba kitą paimt. Va tokie mūsų vakarai, va tokios mūsų pergalės ir va tokie mūsų vakarėliai pačiam geriausiam renginį. Prieš ralyje, prieš ralys 2-0-2-4, pirmą vietą klasį, antrą vietą komandinį. Fantastika. Na ką, bičiuliai, mano rankose yra pirmosios vietos taurė klasį 2 litrai. Komandiniai prieš ralio įskaitą užimam antrą vietą. Sorry, balsas užkimės. Ir nuo dainavimo, ir nuo plojimų hebrai, nuo publikai plojimų. Ir nuo šiaip gero vaibo. Nes toks renginys yra tik tai kartą metuose, kai mes visi tie ralistai per bruštelį žurnalistai atvažiuojam palenktyniaut. Ir tai darom visą dušę. Parodėm viską, ką galėjom. Kas sekėsi, kas nesisekė. Ačiū, kad žiūrėt visas tas tris serijas iš prieš ralio. O dabar mes keliaujam prie savo namelio, kur turbūt, kad dar neįsim iš karto gult. Bet, bičiuliai, mes ilgai nebaliavosim. Todėl, kad rytoj mūsų laukia minikroso, Lietuvos minikroso čempionato etapas Gargžduose. Ten važiuos mūsų trys kolegos, mūsų trys lenktynininkai, ir mes važiuosim rytoj Gargždus palaikyti savų. Kai mes laimim, švenčiam, bet niekada neužmirštam savų. Ir tuoj mes būsim Gargžduose. Sekantis video iš Gargždų. Ačiū, bičiuliai. Iki malonaus. Prenumeruokit, sekit, rašykit komentarą ir pasimatom kitose serijose. Davai, bičiuliai. Ate. Ate visiem. Davai. Davai. Davai visiem.